Ukmergėje veikianti politinė grupuotė Vienybės frontas yra nusiteikusi perimti valdžią. Dažniausiai legaliais būdais, tačiau buvo gauta informacija, kad yra dalis šio judėjimo, kurie yra ginkluoti, kurie gali panaudoti nelegalias priemonės, siekdami nuversti valdžią ir pastatyti valdžią savo atstovus. Buvo gauta informacija, kad norima organizuoti mitingą, mitingų leidimas suteiktas, legalus mitingo dalyvių skaičius buvo 100, be jokių ginklų, be leidimų priemonių. Tačiau paprašius vietinį valdžiai ir vertinus situaciją buvo priimtas sprendimas pasiruošti šiek tiek aštresnį situaciją, tai yra riaušių malšinimui ir galimam ginkluotam užpuolimui. Tiek kariuomenė, tiek ir vietinė policija bei priešgaisrinės apsaugos gelbėjimo tarnyba buvo pasiruošę. Būtent mitingo eigoje buvo pastebėti ginkluoti asmenys. Gal kas dar nori pasidalyti savo mintimis apie šią savaitę? Kas nukentėjo? Kaip tas žmogus? Esu doras Lietuvos pilietis. Ir per paskutinės dvi paras daugiau laiko praleidau su antrankiais, negu laisvai vaikščiodamas gatvėse. Trečiadienį buvau sulaikytas eidamas nusipirkti kavos. 3,5 valandos buvau vežiojamas iš vienos į vietą su antrankiais, šalau, negavau valgyti, negavau gerti. Galų gale paleido, net neištarė žodžio atsiprašau. Taip pat, aš kaip jūsų lyderis, buvau sulaikytas 3 kartus. Vakar visą dieną praleidau policijoje ir nežinau už ką. Mes galime taip gyventi toliau. Ne! Mums reikia. Ar mums reikia 2 Lietuvų? Ne! Mums reikia sąjungos su kaimynais. Mūsų kaimynės yra... Barklandijai! Barklandijai valiu! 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 Mes prieš elektros ir šilumos kainų didinimą. Valiu! Už darbą norim atlyginimo, bet ne pašalpos. Valiu! Reikalaujame išvesti kariuomenę iš Ukmergės. Ir kariai atliko situacijos eskalavimą, buvo panaudotas riaušių malšinimo priemonės. Барклан-Дия!
Visos situacijos metu buvo sulaikyta 20 asmenų, dalis iš jų paleisti, 10 buvo išgabenti kaip agresyviai nusiteikę ir galimai ginkluoti. Karių profesionalumo dėka nuostolių išvengėme, tačiau, kaip matote, buvo panaudota įvairių priemonių, kaip lazdos, buteliai, pirotechnikos priemonės. Tačiau situacija buvo valdoma ir viskas įvyko saugiai. Kadangi mes buvome pasiruošę tam, atlikę treniruotės ir tikėjomės pačių blogiausių veiksmų. Kas yra svarbiausia va, tokioje, va, sakykime, tokioje situacijoje? Tokioje situacijoje svarbiausia šaltas protas ir karių pasirengimas. Žinoma, kadangi tai yra pratybos, mums labai svarbus saugumas. Realioje situacijoje būtų galima naudoti šiek tiek daugiau priemonių. Kadangi minioje buvo pastebėti ir ginkluoti asmenys, tačiau kariai ginklų tikros ugnies atidengimo išvengė. Buvo atliktas vienas šūvis ir nukautas vienas karys. Kadangi šūvį atliko snaiperis, jis 100% buvo įsitikinęs, į ką šauna, kas yra jo taikinys. Ir buvo padaryta minimali žala, tiksliau jos visiškai nebuvo padaryta aplinkiniams gyventojams.